Labas vakaras, gerbėmėjai, Betsai, FLKL žiūrovai, tikiuosi, kad visi esate sveiki. Lietuvos atėjo pasitikti varžovai, čia problemos gynyboje, iš viršaus klausų temoje. Oi, kom geras aikštės matymas ir Jūcikas iš viršaus. Atkarpa 5-0, dabar žaidžia svečių komanda ir ta atkarpa tęsiasi. Atakį, laikotas tikrai turėjo gerus laikus, o ir vieną pučia pirmąjį kamuolį. O, Aidas Eidikis pelno savo pirmosius taškus. Juventus taip pat yra mažiau drausminga, 22-23 klaidų per rungtynes, o Arnetas lyga visiškai vienas po krepšiu. Laikotas nežinumas. Greitai neužpuola, Kupšas po krepšiu, 2+1. Pats atakuoja krepšį Vytautas, praktiškai su... Galdikas nori padėti pažiūrėjai. Pats Tadas veržiasi nuo lentos. Kamuolys, pelno kaulys bendromis pastangomis atkovota. Šis kamuolys Stankevičius iš tolimo nuotolio. Prieš minutės per traukėlę jis patekė. Kupšas. Agricinas taigesnis, jam pavyko išmušti kamuolį. Greita Neptūno taka, 2 taškai. Valda Šaulys dar kaip 3 minutės, negalėjo pelnyti net pirmųjų kėlinio taškų. O pusėje. O čia visiškai vienas po krepšių Jūcikas. Nors ir užsimedęs, bet na, žaidimas nesiklosto, kaip jis pas norėtų. Stankevičius! Nauja vidurio polėjo. Taip, sugeba sužaisti Vaitkus tarp kelių varžovų. Pranierė. O čia geras Juventus sekundžių taisyklė. O Artisas įsibėgėja. Antro Giedrius Stankevičius. Benas Griciūnas iš viršaus. 61% tikslų, Neptūnas metė 2 taškus, Vaitkus 2 taškai ir pražanga. Šis žaidėjas Griciūnas. Geras jo perdavimas ir čia Stankevičius iš viršaus. Bandyti ir 100 taškų pelnyti Juventus. Perimtas kamuolys aikštės viduryje. Martynas Mažeika, 2 taškai. Žaidėjas finalinė sirena. Skelbinti, kad Utenos Juventus atvyko ilgą kelią į uostamestį. Ir tas ilgas kelias nesutrukdo Juvei laimėti rungtynių. 97, 88, tokie yra galutiniai skaičiai.